Ir man bendrai gaila, kad nepavyko išlaikyti reguliariam sezone iškovotos antros vietos. Tikrai sunkiai dirbom visą sezoną ir nulikom antroje vietoje ir kažkokiai gavom liktai persvarą prieš play-offs. Na, šitoje serijoje reikia pripažinti, kaip kalbėjo mūsų vienas iš lyderių, kad išsiaiškinsim šitoje serijoje, tai mes išsiaiškinam ir dėja šitoje serijoje buvo stipresnė rytas, tą reikia pripažinti. Kas liečia šitas rungtynės, rungtynių pradžia, ne pačias vėl geriausias mūsų, ne pati geriausia pradžia. Ir eilinį kartą, sakysit, kad aš verkiu ar kažką, bet eilinį kartą aš ypatingai pirmoji pusė nepatenkintas rungtynių teisėjais, kai jie pradėjo lyginti rungtynių gale ir aplygino tas baudas, tai atrodo, kad viskas korekt, bet nebuvo patenkintas. Ir prie viso to nukelt kepurę prieš ryto, ypatingai šetklak situacijas, tai nežinau, kažkokia mūsų košmaras buvo šitoj serijoj, sumeti tokius sunkius metimus, kažkiek buvo ir jų sėkmės, ir mūsų nesėkmės. Džiugu, kad antroji pusė, nors grįžom į kovą ir davėm kovą, kažkiek nedidelį intrigą ištraukėm, dėja dabar reikia apsiraminti ir persiorientuoti į kovą dėl trečios vietos, nors lūkesčiai buvo didesni. Turbūt klausyt, iškart pasakysiu apie Galdiko ir Echodo konfliktą, tai Echodas yra pasidarę šitoje serijoje kaip Žygimantas Skučas, net iš dievo balsas atėjo. Nes pirmose rungtynėse smaugėsi Magaldiką, to nieks praleido teisėjas Šukys, antrose boksavo jį, šitose rungtynėse irgi pirma buvo jo nesportinė, nu aišku, tada Simas tikrai neturėjo to daryti, nesusilaikė, gavo diskvalifikaciją, nes aš manau, kad lyga turėtų į tai atsižvelgti ir sušvelninti ar Simo baudą, ar pažiūrėti Echodo elgesį visos serijos metu, kad nebūtų traumų ar kažkokių intrigų finalų serijai. Tai tiek, nugalėjo stipresni, žaisim dėl trečios vietos. Treneri, bet ar nežiūrint tai, kad ar Echodas ar komandos kapitonas neturėtų susipartyti pusfinalio tokiose rungtynėse ir iš galvos į galvą netrenkti varžovą? Turėtų, bet aš kalbu, kad čia buvo blogai jisai pasielgė, be abejo, ne, bet čia buvo ne vien tik šitas dalykas, jisai brendo visos serijos metu ir prieš tą patį Galdiką, kai jisai, jo lengvi prisilietimai būdavo fiksuojami, o prieš jį buvo gana imtinių veiksmai atliekami, tai jisai žmogus ir suklydo. Treneri, jūs neprašot nubausti Martyną Echodą, bet norite, kad sušvelnintų bausmę Simui Galdiką, taip sakant? Ir tą pasižiūrės, kai visą priešęs turėjo ne tik į tą momentą. Sudarė įspūdis, kad jėgų trūko jūsų žaidėjams, energijos, rytas demonstravo didesnę agresiją, ar nebuvo klaida, aišku, dabar lengva sakyti, kad paukot ketvirtą ratą kažkiek rungtynių, laimėjot 8 iš eilės, komandoje daug veteranų, yra ir tokių neatletiškų žaidėjų pasitaupyti jėgų lemiamų kovom, nesvarbu, ar liktumėte kad ir treti reguliariam sezonui. Nemanau, šiaip tai rungtynės vyko kas 3-4 dienas, jeigu jūs pastebėsit mūsų komandos statistiką, mes tikrai taikėm gana didelę rotaciją, tai mes bandėm tą padaryti, ką jūs kalbat, su mažindami minučių skaičių, neleisdami žaisti po 30, po 35 minutės. Ir tas nepavyko, šiaip jeigu žinočiau tokią pačią sistemą, kad bus kitais metais, turbūt šiek tiek reikia jauninti kolektyvą, nes mano manimu, mūsų komandai, kas 2 dienas rungtynės yra, mes nespėjom atsistatyti, esam gana veteranai ir mums šitas buvo neparankiau negu ryto situacijoje. Taisyklės visiems vienodos, aš tik tai bandau konstatuoti faktą ir kaip jūs minėjot, pas mus gal tokių labai, labai skirtingi žaidėjai, viena yra labai techniški ir trapus, kiti yra labai fiziški, tai ypatingai tie, kurie visi techniški ir tokie, tie žaidėjai, jie paprasčiausiai ir vyresni nespėjo atsistatyti ir to trūko šitoj serijoje. Mažasis finalas pirmanis, ar tos, kas svarbiausia bus sveikimo rondos? Atgauti jėgas ir moralinis nusiteikimas, nes nu, žinot, kai tikrai mes turėjom namų aikštės pranašumą, turėjom antrą vietą, mūsų lūkesčiai buvo finalas. Na, dabar reikia
nusileisti kartelę žemiau, surasti motivacijos, išsigydyti traumas ir žaisti prieš Lietkabelį, kuris žaidžia gerai ir paskutinį ratą žaidžia gerai ir neskaitant to, kad žaidžia su maža rotacija. Bet grįžtant anksčiau, vis dėlto, kas nutiko, minėjai, kad prie nespėjo atsigauti, veteraną atsistatyti, kokios dar priežastys, kad taip nesėkmingai suklostė abiejas rungtynes? Manau, kad viena iš priežasčių, kad mes esam, nebuvom šviežus, rungtynės vyko kas dvi dienas ir mes nespėjom atsistatyti. To čia daugiau priežasčių turbūt ir nereikia, aš nežinau, kas motivacijos turbūt, nežinau, netruko. Treneris reikia prisimti kaltį, treneris gal kažką blogai padarė. Treneris pirmą išvažiuoja, gal nebėra? Ne, jokavai. Treneris, prieš KMTF finalus, finalo ketvirtai, prieš šį pusfinalį daug kas kalbėjo, kad Rytas galbūt truputėlį favoritas, atsiprašau, Neptūnas gal truputėlį favoritas, kad gal žais finale. Ar tos kalbos komanda veikia, nes du kartus per sezoną tarp pačias svarbiausias rungtynes gan skaudžiai pralaimėjo? Aš manau, kad čia yra klaidingas požiūris. Mes turėjom fantastišką rezultatą reguliariam sezone. Jūs neužmirškite, kad Rytas, kas čia žino tos skaičius, yra dvigubai, trigubai didesnio biudžeto komanda ir apie favoritą kalbėti čia yra, na, galim mes kažkokia iš emocijų pakalbėti, bet na, imkim kontraktus, imkim kitas situacijas, tai jie yra favoritai, nebijotini to. Jeigu kažkas užkrovė mums, tai jų klauskite. O šiaip aš jau pasikartosiu per Karaliaus Mindaugo taurę, man jau nepatiko tas dalykas, kad mes pralošėm ten. Buvo kažkas panašaus, kad šiandien. Aš minėjau, kad čia buvo lakmuso papirėlis prieš play-offus. Ir aš jau tada bijojau, kad kas bus, jeigu mes kitas svarbias rungtynės sužaisim taip kaip Karaliaus Mindaugo tauriai. Dabar tikiuosi, kad iš to pasimokinsim ir dėl trečios vietos sužaisim kitaip. Ką prognozuojat finalai, sužaidėt su Rytu pusfinalį du mačius, ar gali jie Žalgiriui pasipriešinti? Nemanau, kad siek Žalgiris yra didelis favoritas. Nors čia yra krepšinės, visko gali atsitikti. Ir manau, kad Žalgiris yra tokie fiziškesni ir jie turėtų jos didesnį rotaciją. Manau, kad Žalgiris turėtų laimėti seriją. Tai komentaro padėkime apie mašą. Labas vakaras. Pirmiausiai, prieš pradedant kalbėti apie rungtynės, pirmiausiai norėčiau labai padėkoti žaidėjam. Ne tik už šias rungtynės, bet atlamai už tą darbą viso sezono metu, kad tikėjo tuo, ką darom ir darė tą iki galo. Ne kiekvienas per savo karjerą turi tokių sunkių tiek momentų sezono metu, kiek mes turėjom. Su traumom, su žaidėjų rotacijom ir taip toliau. Kažkas išeinat, ne? Cirkas. Žinau. Ir kad jie liko susikaupę, lengva buvo palūžti kai kuriuose situacijose, bet jie tikrai išliko profesionalai ir padarė savo darbą taip, kaip reikia. Tai didžiausias ačiū čia yra žaidėjams. O apie rungtynės, tai kaip ir minėjom, svarbiausias dalykas bus intensyvumas ir intensyvumas gynyboje ir vyrai išėjo į rungtynės tikrai, žinodami, kokia vertė yra tų rungtynių ir nenorėdami sugrįžti į Klaipėdą. Aišku, buvo toksai vienas momentas, kad mes su tuo intensyvumu truputį gal perlenkėm per daug ir patys turėdami tikrai ne per didžiausią rotaciją, patys truputį fiziškai sėdom. Bet gerai, kad persvara buvo didelė ir tikrai viską tą įžaidėjai laikė po kontrolę. Taip, kad čia pagrindinis dalykas, kas buvo, tas intensyvumas gynyboje, ko reikėjo, tikrai gan mažai klaidų, ypač pirmose rungtynėse serijoje su Neptūnu, tai buvo iš vis kelios klaidos, vienas geriausių mūsų rungtynių, kurios liečia gynybą vienas prieš vieną, labai mažai individualių klaidų šiandien vėl. Taktiškai buvo super tikrai, nes su Klaipėda žaidžiant pagrindinis akcentas, kurį ir darėm prieš seriją, kad turim nukirsti jų komandiškumą, turim priversti jų žaidėjus, kurie kūrė kūrėjus, kad jie atakuotų, o žaidėjai, kurie atakuoja, kad jie taptų kūrėjais, versti juos kurti. Taip, kad manau tikrai pavyko padaryti tą gerai ir vyrai šaunuoliai.
tikrai planą įgyvendino gerai. Reguliariam sezonui daug tokių blankių rungtynių, net kai turėdavot visus žaidėjus, o dabar komanda pasikeitė į radikaliai gerą pusę, galbūt kažkokia motivacijos trūko, kuriam žaidėjom reguliariam sezonui. Visada motivacija, tai jūs persakėte, čia yra kvailiausias dalykas, koks gali būti kalbėti. Jūs kalbate irgi apie motivaciją, ne, komentuodami ir... Aš atsakau. Motivacijos trūksta Sylį. Sylį galėtų nežaisti, jisai žaidžia su trauma. Tai mane ta, žiūrint, tas baisiausiai šitokie yra dalykai. Visi yra motivuoti. Jūs nežinot nei kokią traumą jisai turi, nei kas, nes mes irgi suinteresuoti to nesakyti. Tai tas motivacija, kokia gali būti motivacijos to, kas sporto? Nu, negali to būti. Paprasčiausiai yra, sezonas yra ilgas. Pas mus patys matyt, kokią rotaciją turim. Kaip buvo kai kuriuose rungtynėse, kad iš vis turim 7 žaidėjus ir 5 žaidėjai, kurie perlo žaidėjai praeitais metais buvo ir šiandien. Taip kad, na, čia, manau, žaidėjai nusipelnė yra didžiausios pagarbos. O sezonas yra ilgas ir, manau, čia pavyko tikrai gerai išlaviruoti su tais krūviais ir kada gaudyti tą formą, nes faktas, kad formą gaudėm ant play-offų dabar. Rizikuodami gal truputį ir prisirizikavom tam reguliariam sezone, užimdami tą trečią vietą, bet kaip ir minėjau, reguliarus sezonas yra reguliarus, play-offai yra play-offai, taip kad čia didelis labai nuopelnas yra Evaldo, mūsų fizinio rengimo treneriaus Kandratavičio, taip kad dabar žiūrėsim sekmadienį, kiek tų jėgų liko ir eisim toliau kautis. Sylį patyrė traumą, gal žinai? Ne, nieko rimto ten, paprasčiausiai užmynė ir truputį suvaikščiojo koją, ką daktaras atstatė po rankinių iš karto, tai ten nieko rimto. Trenerį Kazys Maksvytis sakė, kad Martynas Sekudas šitoje serijoje žaidžia kaip Žygimantas Skučas, turint omeny prie Simą Galdiką. Jums irgi taip atrodo? Ne, tai galima padėkoti Simui Galdikui, kad jisai sužaidė su ryto marškinėliais šios rungtynės. Patys matėt, man atrodo, momentą. Tai yra nesportinis elgesys, tai yra iš vis čia diskvalifikuoti turi bent keliom rungtynėm už tokius dalykus. O ką jisai praeitose rungtynėse, tai irgi matė, nu, manau, žiūrėdami irgi matė, Echodui 3 kartus galvą vos nenusuko. Tai, nu, tai yra nesportinis elgesys ir tai turi būti atsižvelgta, o čia tai faktas, kad rungtynių kaina didelė ir taip toliau. Bet tai, nu, treneri, kiek tas dominuojantis žaidimas, sakyčiau, 3 rungtynės iš eilės, už kurie jūs finalai prie Žalgirio? Žalgiriu bus visiškai kita istorija. Tai kalbėsim vėliau. Dabar žaidėjai pasidžiaugė tuo, kad išėjom į finalą, turi vieną dieną atsipūsti ir tada sekmadienį pradedam ruoštis. Kai tikslo keliat laimėti finalo seriją, laimėti bent vieną mačą? Nu va, nors kartą pasakyk, kvailas klausimas. Aš pusiau jokauju. Karštą arenai, va, irgi karštą. Pusiau jokauju, įdomu, ką atsakyti. Ne, tai tu gali užduot klausimą, aš gali pasitrauksiu, bet atsisėsti ir atsakyti ir pasikalbėsim. Ne, gerai kitaip, o Žalgiris turi daug silpnų vietų. Arba... Nedaug. Nedaug. Tikrai nedaug. Yra labai gerai subalansuota komanda. Treneriu, vis tiek kalbėjote, dėkojate žaidėjom. Apie jūs pačius, ar ne? Banguotas sezonas labai sudėtingas ir galiausiai, kaip yra įvykdėte, ir trečias klubo tikslą, ar ne? Patekdami į šitą finalą. Kaip jūs jaučiatės antrą kartą per savo trenerio karjerą patekant į finalą? Gerai. Tikrai gerai ir malonu, kaip sakau. Nu... Kiekvienam, manau, treneriui ar žmogui, kuris dirba savo darbą, vis tiek ta malonumas didžiausias matyti galutinį rezultatą. Tai faktas yra, kad pas mūsų sporte yra tas ir sėkmės faktorius ir taip toliau džiaugiuosi, kad šitoj serijoje nebuvo tų jokių klaustukų, ta užtikrintai laimėta serija buvo. Taip kad, bet vėl, mūsų darbas yra žiaurus tuo, kad tu laimėjai, šiandien gali pasidžiaugti, rytoj yra nauja diena ir naujos rungtynės ir vėl viskas prasideda iš naujo. Prieš seriją įsivaizdavote visą dalį, kad taip nušluosit Neptūną, ar tikėtis didesnį pasipriešinimą? Atvirai pasakius,
po trečių rungtynių, jau prieš trečias rungtynės, jau matėsi rungtynės, kurią žaidėme su Juventus, su Utenoj. Jau matėsi tikrai, kad mūsų jau ta forma, tas visas, tas kaip mes judam aikštelį, tas fiziškumas, jisai kylantis yra. Ir tikrai faktas, kad Juventus sužaidė fantastinės rungtynės, antras, tikrai primetė virš 20 taškų į veidą, sunkių metimų ir taip toliau, viską. Bet tas matėsi jau, kad jaučiasi, kad tas toks ateina toks truputį lengvumas, žaidėjai pagauna tą, taip kad. Ir tas buvo svarbiausia, kad žaidėjom, kad tą suprasti ir daug žiūrėjom, net ir ruošdamiesi Neptūnui žiūrėjom ir savo su Juventus, su rungtynių, kad kaip turim žaisti, kokie tie momentai turi būti ir ką reikia daryti. Džiugu, kad tikrai viskas tas susidėjo, tos ir formos, ir žaidėjų tas supratimas, ir tas įgyvendinimas tų minčių, kurias norėjom padaryti. Taip kad tikrai mes laimėjom prieš gerą komandą. Čia tas taškų skirtumas neatspindi Neptūno komandos pajėgumų. Reguliariam sezone 3 kartus Žalgirį įveikė. Taip kad tai jau faktas parodo, kad šiuo metu mes tikrai išėjom geroj formą ir pelnytai laimėjo, manau. Pastaruoju metu Margiris, žaidžia daugiau, kaip patenkintas jo pasirodymu. Margirį mes žiūrim iš tos iš gynybinės pusės ir mums reikia žaidėjų, kurie tą intensyvumą palaikytų gynybai, kurį nori. Tai čia šitoj vietoj truputį pasikeitė rotacija, bet tikrai visi yra pasiruošę ir visi turi būti pasiruošę bet kada įsilieti rotaciją. Trečiai buvo toksai nelabai konkretus klausimas, bet ar nemanot, kad mažesnėje iš toj salėje ryto pačiai komandai sekasi geriau tokioje atmosferoje, tokioje suspaustoje atmosferoje, kuri tiesiog sprogsta po tritaškių ir padėjimo, negu Siemens'e, negu ir jūs čia treniruojatės, ne? Taip, čia mūsų treniruočių salė, čia mes treniruojame. Tai užtat ir su Žalgiriu žaisim antros rungtynės čia. Nes, jums yra užkaitusi, pavyzdžiui, jeigu Siemens'e būna pusė arenos, tai tikrai nesijaučia. Treneris pajukavo, kad žaisi Žalgirį. Gal kitas cirkas atvažiuos ir vėl bus? Sumokėsime, kad pasiliktų cirkas solė. Cirkas žada. Ne, faktas yra, kad čia mes esam sužaidę žymiai daugiau rungtynių. Ir kiekvieną treniruotę treniruojamės čia. O Siemens arenoje turim tik tai prieš rungtynės, tik tai dvi treniruotės. Taip kad, gal geriau pažįstama ta yra atmosfera toj salėje, tie visi, tas pojūtis to salės ir taip toliau. Bet čia nebuvo tikrai esminis faktorius šitose rungtynėse ir sveikata. Ir Maksvytis teisėjimu buvo nepatenkintas, kaip pats vertini teisėjai daro. Aš niekada nevertinu teisėjų per šitą sezoną vieną kartą. Tai buvo daugiau neskiris tiek dar. Tai yra nesąmonė. Gerai teisėjimu? Buvo daug klaidų. Buvo klaidų tikrai, kurių darė rungtynėse su Neptūnu ten žaidžiant ir šiandien irgi buvo praleista irgi tų momentų, per kuriuos. Aš žiūriu į savo pusę. Man dabar ką siūsti momentus, kur teisėjas padarė klaidą į mūsų pusę. Mes užklausėm, normaliai siunčiam, normaliu būdu yra kažkokia tai ginčytinį momentą, jeigu siunčiam, paklausim, kodėl yra taip ir taip toliau ir viskas yra. Tokiu būdu bendraujame.